rungtynės buvo, manau, apylygės, bet praleidom pradžią, paskui aišku atmetėm, išlyginom ir turėjom ketvirtam kelinį duobę, kur darėm klaidas lygioje vietoje eilinį kartą ir Panevėžys atsiplėšė, paskui sunku buvo pavėti. O šiaip rodikliai, manau, visi vienodi, išskyrus vienas krinta kiekis, kad klaidos. Ir klaidos vienos techninio pobūdžio, kaip žingsnė, kur reikia iš pakrepšio, mes kitos perdavimai į rankas priešininkų. Kalbant apie jūsų tuos lyderius, kurie dažnai taškų primeta, Olisevičius, Stepas, Lau šiandien netokie rezultatyvus, kodėl? Nu, Stepas, kai tu šiandien, aišku, trūko jo metimų taiklių, bet jis atidirbo gynyboje, Olisevičius žaidė sirguliuodamas, matyti, tai išmušė iš vėžinę, pagavo savo žaidimo ritvą, o Derikas, atvirai sakant, nesužaidė savo šiam varžybų. Žabas rezultatyviausias buvo, dabar, kai nėra Tamulio, ta vieta užkamšė šiandien? Na, užkamšė, bet vėlgi to keitimo, kaip sakau, pas mūsų rotacijos, ten vienas žmogus kažkur tai sukasi ir klausimas, jeigu kyla į pas mus nesužaidžia kažkas iš pagrindinių, ar atsibauduoja, ar pavarsta, čia yra šiuo momentu problema yra. Ir pirmą ir trečią kelinį pradėjot su Diliu starto penketą. Kodėl? Sakau, Lisevičius šiandien sirguliavo ir šiaip yra komanda, prieš ją statai gynybą ir šiandien kaip ir reikia mums didesnių žmonių gynybai prieš Lavrinovičius. Ketvirtam numerį turiu galvoje.